Sveiki, štai susitinkam po savaitės. Ai, greit prabėgo tą savaitę, kaip visada. Ir trumpas mini video, kai man sekėsi siuvinėti būtent šį paveikslą, astro schema. Ir kas nematė, kviečiu praeitą mano video pažiūrėti, kaip galėtų sako būtent šį paveikslą, nuostabus ilgiai. Ir ką, tai pereikim prie to, tai kaip man sekėsi siuvinėti. Ir dabar greitai dar prisiminkim jo dydį. Ir visą, ir kiek spalvų, kiek blendų, to tokią mini informaciją visą. Tai aukštis jo viso yra 61,4 cm aukštis. Tai tikrai didelis paveikslas. Ir plotis kem 9,4 cm. Plotį irgi eina gan didelis paveikslas. Tik tiek, kad irgi pastebėjimas, irgi šita nuotrauka irgi yra pilnai gerai neatšviesta. Ir matosi, kad trūksta biškį gabaliukom, tai nežinau, ar man išeis parodyti ar ne. Tai galvoju, gal netgi geriau bandyti parodyti per planšetkę būtent tą visą dalį. Tai aš padariau būtent šičevą, visą tą tokį mažą plotelį, kamputį. Kas seka, kas Facebook'e, Instagram'e matėt, kai man sekėsi siuvinėti. Ir iš tikrųjų tikrai labai smagiai siuvinėjasi, tik tiek, kad pati pradžia buvo sunkoka, nes skaičiavausi, kad aš pagalvojau, kai labai daug reikia skaičiuoti, taip ir norisi kažkaip pradėti braižyti medžiagą, bet aš kažkiek pribijau truputį braižyti medžiagos, gal dėl to, kad bijau, kad neįsiplaus, nes tikrai ne vienas nuansus sumačius, kaip neįsiplauna ir lieka žymės, tai mane gal tas truputį gąsdina, tai nežinau, iš tikrųjų atrodo norisi, bet pabandyti tą dalyką, bet, nežinau, bus matyti kirba tikrai ta mintis pabraižyti medžiagą, nes kai pabraižyta medžiaga tikrai nereikia daug skaičiuoti iš tikrųjų ir palengvintų tą gal netgi mano siuvinėjimą aš nujaučiu. Tai va, per daug neįsitempsiu, tai parodysiu dar netgi ir palei sagui būtent. Ir pažiūrėsim dabar, ar gerai atšviesta, ar man vis dėlto kamputis norėtųsi, kad būtų čiučiut didesnis, bet gal ir gerai atrodo atšviesta, nemanau. Gal būtent šita dalis. Čia matosi, būtent šitas, palyginus su šita, kad šitas biškį atrodo daugiau paimta šita būtent dalis, negu šita. Bet nežinau. Gal yra, gal ir gerai kamputis tas. Tai tai ką man pavyko padaryti, tai parodysiu dabar būtent ant šitos nuotraukos, ant sagos, tai būtent šitą dalis tokia. Ir labai gražiai žiūrisi, žinokit. Man netgi iš tikrųjų žiūrisi gražiau, tos detalės išiškina labiau, kai būna ne prie šviesos, kaip sakant, bet tikrai labai gražu, tai nieko per daug nekalbėsiu, imsiu ir parodysiu savo tą siuvinėtą kamputį dalį. Štai, matote, truputį šviečiasi grožis, čia galime žiūrėti, tik labai matau mirkčioja lempa, ne lempa, atsiprašau, o kamera neužfiksuoja. Gal dabar gerai, ne? Galim biškį dar priartinsim. Kai mato truputį jau šviečiasi jau žolės, kaip sakant, čia jau liktais ir
tas ežeras, kaip galima pasakyti, ne? Labai bus gražu, kai pradėsiu šitą akmenį siuvinėti, tada labiau visas šitas vaizdas, vat, žiūrėsis. Dabar galima netgi išjungsiu šitą lempą ir vizualiai, per kamerą gal biškį sunkiau matosi, bet atrodo gal kažkiek vos išiškintų man tas detalės labiau, gal biškį dar, jeigu dar iš toliau tai pažiūrėjus, tai, tikrai realiai labai gražiai gaunasi, astros schema, kokybė nereali, ir kaip nesiuvinėti, neatsispirsiu, kaip sakant, nori siuvinėti šitos paveikslus, būtent astros schemas, nerealiai laukiu, kada man pavyks pasiuvinėti būtent elniukus tuos. Gerai, per daug neįsitempus, iškart pereisiu, tai ką man pavyko padaryti, kiek pavyko padaryti tų kryžiukų per savaitę, tai žinokit, tikrai labai savim didžiuosi, labai džiaugiuosi, nes pavyko pasiekti tą limitą, būtent tą plotelį visą, kurį buvau pažymėjęs, o tam plotelį viso buvo apie 1300, liktais kiek pamenu, vat neužsirašau, sakau, reikės susirašyti tos plotelius, kiek būnu pasižymėjus. Ir nes paskui vis tiek per naujo kažkaip einasi tie ploteliai ir paskui nebeprisimenu, kiek buvo anksčiau. Man tas biškai irgi labai įdomu tų plotelių, būtent kokius paimu ir būtent kiek tų kryžiukų yra. Tai ką man pavyko padaryti per šią savaitę, tai pavyko 1420 kryžiukus padaryti. Tai tikrai labai, kaip minėjau, džiaugiuosi, kad man tai pavyko. Čia vakar pavyko padaryti 500 kryžiukų su biški, ko senai buvo pavykę padaryti iš tikrųjų, tai labai, sakau, apsidžiaugiau, tiesiog jau pasijutau, kad va čia jau padariau kryžiukų savo tą normą, va čia jau pasiuvinėjau, kaip sakant. Tikrai labai smagu yra padaryti savo tą normą mažiausia geriausia. Na, su procentais kalbant, tai per savaitę 0,94 procentai, tik tai, bet netoli 1 procentą, tai manau, su procentas kaip ir nieko. Na, o viso procento turiu 4,34 procentai, tai jau realiai šitam visam daly yra viso, aišku, dar čia toliau biški yra, ką pastebėti, aš biški susiaurinau medžiagą. Jinai yra daug siauresnė, įsitempia daug geriau, tai tikrai smagiai siuvinėjasi. Kaip matot, dar šitą dalį va biški šiandien irgi pamėčiau, šiandien biški pavyko padaryti, kiek man, kai tik atsivertus esu, tai realiai pavyko padaryti, kaip matot, 38 kryžiukus. Tik tai, man 528 vakar padariau, netgi tai įsivaizduoti, kaip smagu. Tai va, na, toliau, tai kiek įsiuvinėta viso tų kryžiukų yra, 6608 kryžiukai įsiuvinėta jau viso čia yra, šitam visam plote. Tai kai bus labai gražu, kaip viskas susijungs. Visas va čia susijungs, bus labai gražu, man vėl šokinėja kamera, labai atsiprašau už tokius trukdžius. Gal bus dabar geriau. Reaguoja turbūt labai smulkės detalės, gal per daug su tą ranką judu, gal dėl to. Tai va, gerai, grįžtam prie tų kryžiukų, tai kiek dar liko padaryti, kiek dar liko daug padaryti. 145 642 kryžiukus. Darbo dar labai daug. Bet tikrai labai smagu šis siuvinėti paveikslą. Ir ką liko dabar dar 1 savaitė, ta paskutinė antra, nes ruletė esu 2 savaitės siuvinėti. Man jį iš tikrųjų labai biškį liūdnoka, tikrai norisi jį ilgiau pasiuvinėti, norisi padaryti tą visą progresą, tą tokį bent
visą šitą plotą įsiuvinėti. Jeigu visą šitą plotą įsiuvinėčiau, kaip gražiai atrodytų. Aš net turbūt elnę pasiekčiau visą tą jau tai jau, oi, biški, zuikius gaudo. Visą šitą va, jau net dalį kūno, kojas gražiai įsiuvinėčiau, turbūt pasiekčiau. Labai būtų gražus, ryškus paveikslas, labai gražiai tikrai įsiuvinėsi. Na, o dabar, ką galiu parodyti dar biškutį, parodysiu jums trupučiuką tą plotelį, kurį dabar siuvinėju. Biškį čiut. Va, štai, gal paversim. Biškį man dingo. Štai, va. Kaip matot, siuvinėju va tokį plotelį. Kai matau, primėčius tų kažiukų biškį esu. Tenka skaičiuoti po 20, po 19. Dar būna, kad 2-3 kartus dar, kad iš naujo pažiūriu, ar tikrai viskas gerai. Na, šitam plotelį viso, kur prieš tai matė, tai yra 1337 kryžiukai. Tai labai tikiuosi, kad man irgi pavyks užbaigti šitą būtent plotelį padaryti šitą visą plotelį, būtų labai gerai, būtų labai tikrai labai smagu. Tai va, tokios takelios ir ką, o visą kitą, visas pasiuvinėjimas esu minėjęs jau biški trumpai. Tai kaip sakiau, kad buvo tų klaidų, biški, tas įsivažiavimas buvo biški sunkus, o paskui jau įsipusėjau, visai gerai sekėsi siuvinėti, visai smagiai siuvinėsi ir visai greit užbaigiau, nes, kaip sakant, pačią pabaigą pasilikusi nuo minimai daugiausiai kryžiukais, nes einu nuo mažiausiai iki didžiausiai ir labai smagiai siuvinėjasi, kaip sakant. Tai va, stengiuosi kuo lygesnis kryžiukus daryti, žinoma, toks biški būna kartais ir lėtesnis procesas, bet smagus. Na ką, štai tokia mano pirma savaitė, sakiau mini trumpa, bet kaip ir mini trumpa, 12 minučių, manau, nei per daug, nei per mažai. Aišku, paskui susideda, bet kadangi 2 savaitės, tai čia neilgas, kaip sakant, bus mano toks mini video. Na ką, susitiksim po savaitės, o jums lygių kryžiukų gausiu. Tad iki pasimatymo. Na va, antra savaitės pabaiga. Šiandien ta antroji savaitė, 7 diena, kaip sakant. Ir ką baigėsi mano elnių dienų, savaičių 2 laikas, kaip sakant. Bet, kai matot prieš akis, mano gnomą Sniego senį, kaip sakant, jisai dalyvavo pačioj pradžioje žaidime, bet paskui nusprendžiau jį išimti iš žaidimo, nes norėjau siuvinėti būtent astos schemas. Mano pagrindiniai paveikslai tai yra būtent astos schemos. Man labai patinka, tai ir noriu su jais daugiausiai leisti laiką, kaip sakant. Šito nesisakiau, sakiau, kad siuvinėsiu būtent jį kelionės metu, ar dar kur, ar kažkaip, ar pas tėvus, ar panašiai. Na tai va, pavyko tą progą, kad teko pakeliauti, biškai pakeliavau iki Tauragės, kaip sakant, ir nutariau pasimti šitą Sniego senį ir pasiuvinėti biškai. Tai ką, pasiuvinėjau biškai, aišku, žymiai daug nedariau kryžiukų, tik pačią pradžią padariau, kad truputį bent įsivažiuoti, bet tai irgi neaišku, kada vėl prisėsiu prie jo. Bet biški pajudint kažkokį kitokį dizainą irgi visai smagu. Pabandyti susidraugauti su biesu. Iš tikrųjų, aš to biesu dar nesusidraugavus, nebuvo kada susidraugauti, bet kiek dariau, tai kaip ir sekėsi daryti, bet vis tiek man dar nemėgstamiausias dalykas, kaip būtų. Na, o ką man pavyko padaryti, aš tik vieną dieną siuvinėjau. Tai pasiuvinėjau būtent viso kryžiukų, padariau 163 kryžiukus.
per vieną dieną, tai gal ta pati pačia visai nebloga, sakyčiau. Tai biški vos čia padariau, biški šitą ir šitą dalį irgi padariau, trupučiuką, va tai va. Tai kad visualiau geriau parodyčiau, tai kad matytųsi geriau vizualiau, tai parodysiu būtent, ką man pavyko įsiminėti, kur dalis, aišku, labai stipriai nesimato, nes pradžiai reikia irgi neįmėsiu dabar nuotraukos, kiek buvo pradžiai. Tai va dabar parodysiu, va, būtent matot mano sniego senis. Labai smagu siuvinėti iš tikrųjų su tom lankeliu. Ir biški priartinsiu čiučiut, va. Ir dabar, kai matom, būtent va šitą dalį padariau čiučiut. Čia va biški, šitą bambuzą, kaip čia pasakyti. Ir dabar šitas va dalis va padariau. Lengvai siuvinėjusi, be klaidų, gražiai, tvarkingai, kaip sakant, nieko per daug sunku nebuvo, kaip sakant, čia va dabar irgi keliaus biesas turėtų, bet aš dar kol kas jo nedarau, nes noriu irgi dar siuvinėti būtent šitą dalį nors kažkokią, va, iki čia va tą visą va padaryti tą irgi ir pirštinę noriu siuvinėti, tada ir bandysiu tą biesą daryti, nes kai matot, aš visko iškart nesiuvinėju, aš viską iškart darau, kaip sakau, įsiuvinėju ir iš karto biesą darau. Nedarau dar, nelaukiu, kol viską įsiuvinėsiu, o tik tada biesą, ne, aš geriau taip iškart darau, taip bandau susidraugauti su juo, kaip sakant. Tai va, nieko per daug per jį neįsitempsiu, neįsiplėsiu iš tikrųjų, nes nieko daug netruko papasakoti, nes mažai ką dariau. Tiesiog tokia naujiena, kad biški pasivinėjau kitokį paveikslą, visai buvo smagu. Na ką, dabar grįžkime prie svarbiausio, tai mano elniai. Elniai, iš tikrųjų labai buvo smagu pasivinėti juos, tikrai labai patiko. Biški giliau nuotraukų, kiek pavyko padaryti per dieną kryžiukų, vieną kartą 500 pavyko padaryti kryžiukų, tai labai irgi buvo smagu. Na, irgi biški man šiandien dabar dar sunku, nes biški surguliuoju. Tai trupučiuką sunkoka, kaip sakant. Dar bus šiokių tokių naujienų biški pakeitimų žaidime, bet apie jį kiek vėliau. Tai dabar būtent progresą, nieko nelauksiu, netempsiu gumos, ką man pavyko padaryti trumpam progresą ant nuotraukos. Pavyko užbaigti vieną visą plotelį ir dar siuvinėti biški daugiau. Bet jau šį kartą neįmiau plotelį, nes sakiau, irgi vėl pakeisiu parkavimąsi, tiesiog nežymėsiu jau plotelius, tiesiog turbūt imsiu ištisai, va, imsiu ir siuvinėsiu. Turbūt biški pasiūlau tokio vientiso siuvinėjimo, bet aišku, šis plotelis labai smagu, nes esu minėjęs, kad man plotelis vienas mažiukas, kaip vienas mažas pabaigtukas. Tai va, bet dabar noriu biški kažką tokio įvairiaus pakeisti, trupučiuką. Tai va, ir dabar man, taigi šitą dalis būtent, šiokią tokią padariau. Irgi sunku labai iš tikrųjų parodyti ant nuotraukos, ką man pavyko padaryti, bet žinau, jau netoli dariau iki būtent šito krašto, nes čia jau žiūrint į savo siuvinėjimą, būtent ką išsiuvinėjus esu, tai išdėliojus tų kryžiukų pagal kryžiukų, tai būtent čia kažkur jau bus tas, jau galėčiau jau siuvinėti elnio kojas. Tai nieko daug neišsiplirpus, jums ir parodysiu būtent tą dalį, kur man pavyko siuvinėti. Štai, kai matot, visada reikia tepti. Va, kaip matot. Labai gražu, labai gražu, man labai patinka, biški. Tai kaip matot, kamera vis gaudo, nes labai tų detalės tos tokios, būtent žolės tie labai turbūt pagaudo. Tai va, kaip matot, dabar nuotraukoje kampe matysit nuotrauką, būtent kiek man pavyko padaryti, vizualiai koks plotas, kokį dydį. Tai atsiprašau už to, būtent tuos, nežinau, gal aš taip padarysiu, ką man gal geriau, bet ir taip ilgai, gal taip geriau bus.
bet jin man vis tiek labai ta kamerytė tokia, tai labai atsiprašau, kad šitaip ta kamera mano šiuo metu, jinai, bandau jums, kad geriau būtų kažkaip, liktis geriau, bet tai vėl man pradės turbūt. Nu gerai, atsiprašau už nesklandumus, bet tikiuosi viskas bus gerai. Na ką, tai realiai, kaip minėjau, nuotrauką kampe turėte jau matyti seniai. Kam pavyko padaryti kokį plotelį, tai masą, kad visai neblogai pajudinau ir šiandien būtent šitą dalį pamėčiau, tai kaip minėjau, būtent kojos, jau šita dalis, čia jau sieksis jau elnio kojos, jau čia jau galėčiau siuvinėti tą patį elnį. Bet dar nesivinėjau kažkaip, dar nieko daug nedariau, šiandien tik 100 kryžiukų ir taip užbaigiau šitą antrą savaitę. Na dabar, kiek man tų kryžiukų pavyko padaryti per antrą savaitę ir paskui dar pasakysiu, kiek per 2 savaitės man čia tų kryžiukų išėjo padaryti. Taigi, atsiverskim, kad tai mano elniai. Labai sunku susiieškoti kartais biškį. Va, štai, va, matau, viskas tai pasakysim. Taigi, antroji savaitė padaryta iš tikrųjų labai daug neatsilieka nuo pirmos savaitės, tai antroji savaitė irgi yra 1403 kryžiukų, kažkiek mažiau, procentais irgi 0,92, tai irgi trupučiuką mažiau, na, o viso procentų jau yra 5,26 procentai, tai tikrai labai smagu. Tai jau viso šitam plote, va čia ir čia dar kiek yra įsivinėta, viso jau yra 8011 kryžiukų. Nu, pagalvojus visai smagu irgi tokį skaičių girdėti, bet kai pasižiūriu, kiek liko dar padaryti kryžiukų, žinokit, jaučiuosi taip, kad man atrodo, kad tas progresas labai lėtas, jokio progreso man atrodo, kad čia visai net nėra. Nes pagal skaičių dar vis 144 239 kryžiukai, nu atrodo, kad labai lėtai eina tas procesas. Žiūrint čia, man atrodo, visai daug padariau, čia va užuolės matosi, kaip ežeras ar pelkė kokia, net sunku pasakyti, man čia labiau kaip ežeras, nu. Lyg ežeras, taip, bet, nu, žiūrint į nuotrauką, žiūrint į šitą dalį, ką padariau, nu, atrodo padariau, bet pagal skaičių žiūriu visai to progreso nėra. Nieks taip greit nesidaro, aišku, dar mažiau tų kryžiukų darau. Taigi, na, o kaip sekėsi siuvinėti visai pats procesas, kaip manėjusi, tai tų klaidų nebuvo, iš tikrųjų, palyginus su pirma ir antra savaitė, antroji savaitė daug lengviau buvo siuvinėti negu pirmoji, daugiau vientisų negu tų pavienio kryžiukų buvo antroji savaitė, tai labai smagiai siuvinėjusi. Tai kaip matot, dabar irgi to platelio net neėmiau, tai šiandien tiesiog va taip lengvai ir padariau greitai tą 100 kryžiukų. Tai taip neimsiu to platelio, va taip eisiu ir siuvinėsiu, va tai eilės tvarka, gražiai pabiškiai žiūrėsiu, kaip čia. Seks, manau, bus irgi visai smagu ir greitesnis, irgi greičiau eisis procesas taipogi. Tai va. Na ką, o dabar pereikime prie to, tai kiek viso man pavyko padaryti per tos 2 savaitės tų kryžiukų. Ir tai pavyko 2826 kryžiukus padaryti. Kiek procentų per tas 2 savaitės, tai 1,86 procentai. Tai irgi visai taip neblogai, kaip sakant, man norėtųsi ir daugiau, bet yra kaip yra. Vis tiek noriu džiaugtis tiek, kad pajudinau aš jį, jau matosi šioks toks vaizdas tikrai gražus, tai labai labai laukiu, kada jau plačiau eisiu, tai vizualiai dar gražiau atrodys. Tai va, tik reikia kantrybės ir daugiau laiko kryžiukams, kaip sakant. Bet yra kaip yra. Tikėkime, biški atsiras to laiko ir daugiau darytų kryžiukų. Taigi, ir dabar mano pagrindinis tikslas, kaip ir minėjau, 50 procentų, tai realiai tikrai dar daug liko padaryti iki 50 procentų, dar turiu padaryti 44 procentus su kableliu 74.
Tai va, tai dar darbo yra. Nu, jisai labai didelis šitas paveikslas iš tikrųjų yra ir pagal plotį ir ilgį. Jisai yra 49,4 cm, aukštis 61,4 cm. Nu, tai yra tikrai ką veikti, bet labai man patinka, aš labai laukiu, kada šitą dalį siuvinėsiu, kai didesnis vaizdas matysis, tada dar labiau norėsiu daugiau siuvinėti, kaip sakant. Na, dabar taip po miškių, po truputį, va taip einu, va taip į priekį. Tai va, na ką, neįsipliurpus per daug, kaip visada prisiminsime mano paveikslus, kurie dalyvauja žaidime ir ką suktumėlėti, truputį pasakosiu apie pakeitimus. Tai dabar patrauksiu šitą grožį ir taigi štai patraukiam grožį ir greit padėkim visus tuos grožius. Taigi, drugelis skrydis, viskas astos, schemos, viskas iš astos. Taigi, karšta kakava, labai spalvingas, būtų smagiai pasimėti, raganaitė. Raganaitė labai mažai yra padaryta, šiaip būtų gerai raganaitę pasivinėti. Čia visko labai noriu sivinėti jau iš tikrųjų. Paskui rožių puokštė. Labai gražus irgi šitas paveikslas, populiariausias iš mano visų. Tai yra gili mergina, iš tikrųjų reikėtų ir šį pasivinėti, visko pasivinėti norisi. Dar neįdėtas mėlynas sapnas, paskui iš pasakos Lyg žiema, gražus paveikslas, paskui tulpės ir kurias siuvinėjau elniai. Oi. Štai mano dalyvaujantį žaidime, dar vieną pridėsiu ir galiausiai bus jau baigta. Tikrai norisi ir tų pradėtukų turėti naujų, bet norisi ir užbaigti, bent vieną paveikslą turiu. Taigi, pakeitimai. Prieš sukant ruletę dabar pakalbėsiu būtent apie tos pakeitimus trupučiuką. Taigi, net nežinau, nuo ko pradėti, gal pradėsiu nuo to, kad pastebėjau, kad labai lėtas mano progresas eina. Kadangi didieji paveikslai labai daug reikalauja laiko, jie užima ir tikrai ne vieną mėnesį, kad užbaigti šitą bent vieną paveikslą, tai trunka 2-3 metus ar 1 metus, jeigu vieną siuvinėjau. Daugiausiai būdavo, kad jeigu vieną pasirinkęs vieną paveikslą, tu siuvinėjai metus laiko. Ir dabar aš irgi norisi man didesnio progreso matyti. Tikrai norisi didesnio progreso. Nesakau, kad aš vien tik vieną siuvinėsiu paveikslą, bet pakeičiau tiesiog, nebus jau dienų, o bus kryžiukų skaičius. Būtent kiek aš kryžiukų turėsiu padaryti ir mažiausias pasirinkau 3000, o didžiausias 30 500 kryžiukų. Tai tikrai labai daug. Tikrai labai daug. Ir pažiūrėjus sagos, paėmus plotelius, kiek maždaug gaunasi, tai žinokit, tikrai gaunasi neblogai. Čia man išmoksiu pirštus, nenoriu rodyti, kad paspruko mano tušiniai pabyko. Neberandu. Žodžiu, rodysiu su pirštais tada. Realiai su 300 000, jeigu 20 jau gaunasi vos ne visas progresas, vos ne visas didelis plotas, jau vaizdas tikrai realiai pradeda matytis. Pliusas dar vienas, kad ir procentai padidėja. Jeigu, tarkim, tu jėmi mažesnį kokį, jeigu jėmi paveikslą, tarkim, kaip šitas. Šitas yra tulpės, astos schema. Ir jame yra 60 000 su biški kryžiukų. Tai jeigu man suktų ruletį 30 500 kryžiukų padėti, ar 35 500, man tos kryžiukų yra daugiausia. Tai jeigu paimčiau, tai jau pusę realiai šito paveikslo aš jau padarau. Tai automatiškai ir jau priartėjau prie pabaigtuko, nes aš noriu turėti greičiau pabaigtukų, nenoriu vieną paveikslą suvinėti 3 metus. Tikrai noriu greičiau turėti pabaigtukų, nes aš jau taip turiu daug astų schemų ir noriu tikrai
pradėti juos ir siuvinėti, pasiuvinėti, prisidėti prie jų, kaip sakant, tikrai norisi, tai tiesiog ieškau įvairiausių būdų, kaip priartinti tą prie to finišo galiausiai paskutinio pačio pabaigtuko. Tai tiesiog taip ir pasirinkau būtent kryžiukų skaičių. Tai žiūrėsim, kaip seksis. Žinoma, sumažės mano gal video, čia darysiu, bet daugiau kelsiu nuotraukas savo tiek Instagram'e, tiek Facebook'e savo grupiai. Tai tikrai sekit, komentuokim, bendraukim tikrai mano grupėse, tikrai labai smagu. Ačiū už tą palaikymą jums irgi. Tai tai bus tiek tokios takelės pas mane biški. Ir dar vienas niuansas pakeitimas, tiek, kad pridėjau irgi rinkistų. Pastebėjau, kad labai paskui taip bendrai sudės, pamečiau, žinokit, mintį. Netikėtai jums tai būna, nebūna, nežinau, man atrodo, jį būna. Ką čia norėjau pasakyti, rūpus miltai, pamečiau mintį. Žodžiu, bendrai sudėjus skaičiukais, žodžiu, tikrai pamečiau mintį, ką aš šnekėjau. Grįšiu prie to, ką aš dabar atsimenu. Tai rinkis tu, pridėjau rinkis tu, nes pastebėjau, kad labai daug ruletę išrenka, o pajutau, kad aš noriu patys rinkti paveikslą, kokį noriu siuvinėti. Ir irgi ir skaičiukų, kryžiukų skaičiumi irgi pasirinkau, irgi kelis įmečiau irgi rinkis tu, tai irgi pasirinksiu būtent kiek aš darysiu, tai žiūrėsiu, kaip eisi su tuo būtent man šitų pasirinkimų. Manau, visai bus neblogai, nes bus didesnis plotas, susumavus su tais visais skaičiukais, kryžiukais darimais, progreso bus daug geriau ir daug fainiau, daug smagiau, manau. Bent šiuo metu, manau. Tai tokie mano mini pakeitimai. Rinkis tu pridėjau kokius 4 vienetus, tai realiai, jeigu man išmes, tai nežinau, ką rinksius. Gal raganaitę, gal šį, nežinau, tai aš neapsisprendžiu taip gerai, bet čia linksta širdelė prie šito, nes kadangi rudenėlis ir mažiausiai procentų padarytas, tai realiai su kryžiukų skaičiumi tikrai labai daug eis padaryti kryžiukų. Tai žodžiu. Gerai, per daug neįsiplėpėsiu, nes vėl pamėsiu mintį. Gerai, taigi, jamu ruletę, suksim, žiūrėsim, tikiuosi jums irgi patiks tai. Irgi dabar, taigi, ištrauksim ruletę. Štai mano ruletė, išjungsim, patrauksim iš šoną. Paimsim dabar paveikslai. Kiek minėjau irgi, kad tos reklamos čia. Nereik mums čia tų reklamų. Seniau buvo tų reklamų, mėti dabar vėl užmetinu. Taigi 4 vienetai. Buvo trukdžių, teko truputį atsijungti, bet dabar vėl sugrįžau. Taigi 4 vienetai, biškai dar pažiūrėjau, kur buvau sustojus, tai tęsiu toliau, per daug neįsitempsi. Rinkis tu 4 vienetai pridėjau čia yra, tai biškai daugiau tokių, kaip sakant, pasirinkimo bus man pačiai, tai nežinau, ką įsuks, matysim ir galvosiu, ką toliau daryti. Taigi nieko daug nesipriplus, nesilepėjus, imkim ir sukom. Tai jau sukam, žinoma. Ir žiūrėkim, ką man įsuks ruletė. Labai įdomu. O, rinkis tu. Kaip smagu. Gerai, rinksis aš. Nežinau, kur įsirinkti, nežinau, pagalvosim. Gal nuo kryžiukų, kai matot, kiek kryžiukų padaryti. Gal nuo šito priklausys būtent. Labai mato daug įdėta.
Nuo šito priklausys turbūt, bet vis tiek širdelė linksta man prie raganaitės. Prie šitos raganaitės, ruduo kai tik. Nu, bet ką man suks dabar, kiek kryžiukų aš turiu padaryti. Nu, ir ką man išmes? Uo, 10 500 kryžiukų. Ja. Ja. Nu, gerai, labai gerai. Taigi, renkuosi šitą paveikslą. Dėl to, kodėl man linksta širdį, dėl to, kad labai mažas procentas yra. Plotelių turbūt irgi nedarysi, siuvinėsi tiesiog eilės, kaip sakant, tu ir man reiks neužsimiršti, rašyti, kad 10 500 kryžiukus padaryti. Tai ką, štai mano ir antros tos savaitės jums būtent ataskaita. Naujienos visakitos, pasakytos viskas visakyta, kaip sakant, nu ir ką, netempsiu gumos. Šiandien jau turbūt nesiuvinėsiu, jau rytoj siuvinėsiu ir ką. Darysim 10 500 kryžiukų ir nežinau, kada kelsiu dabar video, kaip čia montuosiu, kaip ką darysiu, dar negalvoju. Ir ką, palinkėsiu jums lygių gausių kryžiukų. Daug, atrasti to laiko mylimiems kryžiukams būtinai. Žinoma, prenumeruokit mano kanalą YouTube'ai, sekite tiek Facebook'e, tiek Instagram'e, palaikykim vienas kitus visus. Tikrai tai labai yra, tas palaikymas tikrai irgi duoda tos šiokios tokios motyvacijos daryti iš tų kryžiukų, manau, ne vien ir nuo savęs, manau, ir nuo pačios aplinkos biškį gal netgi duoda tą motivaciją, stimulą darytų kryžiukų. Tas palaikymas, manau, irgi kažkiek. Svarbiausia, kad patiems patiktų. Ir tą norą darytų kryžiukų, kad nedingtų tas noras. Tai va. Ir ką. Atsisveikinsiu. Dabar šį kartą tikrai ir iki pasimatymo, ką pasakysiu. Tad, ate.